Eik tu šoką, kaip šoką. Mėly draugai, Lietuvos nacionalinio kanalo žiūrėtojai. Radistai kreipiasi jūs. Radistai iš visos širdies ir dūšios, iš kiekvieno raumens ir savo šokio sugebėjimų palaiko šok komanda, kuri vadinasi Project. Ir mes norime prašyti jūsų, balsuokit už juos, nes jie vis tiek laimės. Nes jie, eik tu šoką, kaip šoką. Eik šok, balsuojam už juos.